Taigi vaikai, savaitę laiko darželėje jau nesimatėm, tai aš suradau puikią vietą, kur mes galime pasimatyti. Gal visi važiuojami turgų, ką manot? Paruoškim rankutes. Visų rankutės paruoštos. Pradedam. Lapatai, lapatai, lekiam, lekiam, lapatai. Į kalniuką, nuo kalniuko. Į kalniuką, nuo kalniuko. Ką šiandien pirksim? Gal kopūsčiuką? Didelį kopūstą. Visi turit po kopūstą? Lekiam dar. Lapatai, lapatai, lekiam, lekiam, lapatai. Į kalniuką, nuo kalniuko. Į kalniuką, nuo kalniuko. Morkyčių pirkti. Visi turit morkyčių? Nusipirkom šiandien kopūstą ir morkyčių. Kita kartą susitiksim salotų gaminime. Ate!